Gerbiamas Seimo nary. Taip. Sveiki. Sveiki. Pagarba ir didžiulis respektas jums už tai, kad jūs dirbat mūsų žmonių gerovai. Taip. Mūsų tai buržuazijos, o taip pat ir žmonių gerovai jūs dirbat. Ai, ne tik žmonių, bet ir buržuazijos. Taip, taip, taip. Nes du žmonės yra liaudis, reikia pirmiausia apie ją galvoti, o buržuazija palauks. Palauks. Jo. Bet gali nepalaukti, matai, nes mes kada kalbam apie... Aš tik vieno prašau, gerbiamas Seimo nary. Taip. Kad kai liaudis ateis mūsų žudyt, tai jūs išreiskit dekretą, kad mane paliktų gyvą, gerai? Mes parašysim, išskyrus... Išskyrus Bačiulį Ramanauską. Gerai. Gerai. Taip, sveiki visi, ačiū už žemimą. Šiandien mes tęsim apie Anglijos vidaus kovas, ne? Taip, nu, šiuo atveju, žinai, gal reikėtų vadinti tokią, kaip čia pasakyti, gal respublika tokia, žinai. Nes Anglija tai Anglija, bet čia iš tikrųjų eina kalba ir Anglija, ir Airija, ir Škotija. Taip. Nes kaip tik tuo metu, žinai, ten buvo susiformavęs toksai tvarinys, kuris vadinasi Commonwealth, žinai, ir ten visi tie trys, nu, dar skliausteliuose Velsas, nu, kuris jau buvo inkorporuotas į Anglijos sudėtį, bet visą laiką išlaikė tam tikras privilegijas. Dar Cornwallis turėtų būti nepamiršamas. Nu jo, nu, tai žinai, ten giliau pasikapšys, bet iš principo reiškia, jau šitie tokie buvo ryškus, kurie jau matėsi, va. Tai mes baigiam kalbėdami apie priežastis, kaip čia atsitiko, kodėl ta karalystė pateko į tokią krizę, žinai, kokias ten turėjo jinai ypatybės. Tai va, ir dabar gal jau daugiau dėmesio skirsim ne tom prielaidom priežastim, žinai, bet daugiau truputėlį, kaip tenai vidui kokie tie pokyčiai vyksta ir kiek jie turi išliekamai vertę. Nu, man visą laiką įdomiausia yra kariuomenė, mes praeitą kartą apie tai kalbėjom, žinai, kad tai buvo sukurta nauja tipo kariuomenė, kuri pasižymėjo ten aukštesnė disciplina. Bet ne tik disciplina. Esminis dalykas buvo tai, kad patys anglai mano, kad tai yra jų reguliariosios kariuomenės pradžia. Ir, nu, iš tikrųjų, ta kariuomenė, jinai turėjo tapti nuolatinė kariuomenė, tai yra, kur, kaip ir Prancūzijai, kur daliniai neišsivaikšto karui pasibaigus. Mhm. Ir jeigu būtų viskas buvę taip, kaip tie revoliucionieriai įsivaizdavo, tai ko gero šiandien Britų kariuomenės, jau dabar sakau, Britų kariuomenė, jinai sakytų, kad mes pradžiai imam iš va, štai 1645 metų reformos. Arba naujo pavidalo kariuomenė. New Model Army. Jo. Bet žinai, kas įdomu, kad šitas pavadinimas atsirado 19 amžiaus pavadinimas. Ne? Mhm. Ta prasme, kad taip jinai nebuvo vadinama, jinai buvo vadinama parlamento kariuomenė. Tai asocijuojasi su Cromwell'iu labiausiai. Jo, bet jinai daugiau gal tas naujasis modelis, tai buvo tiesiog ta reforma taip įvardinta, bet jinai nebuvo, kad taip vadinama, kad okay. Ją taip kas nors vadintų. Mm. Jos dažniausiai vadino, va tais, žinai, ransaidais tokiais, reiškia, ir pagal politinę liniją jie irgi buvo išskiriami dvi, tai yra apskrita galvė ir kavalieriai. Tai čia jau, žinai, pagal tą priklausimą parlamentui ar karalius pusėje. Mhm. Dabar, kur ten buvo tas kuriamasis, aiškia, naujas elementas? Tai buvo tai, kad ta kariuomenė buvo nustatyta parlamento dekretu, kokio dydžio jinai turėtų būti. Ten jinai apie 20 tūkstančių turėjo būti. Ir didžiausią dalį turėjo sudaryti pėsninkai. Kavalerijos vis tiek gan svarbią dalį turėjo sudaryti. Bet realiai, reiškia, pėsnikų niekada tiek nesukūrė, kiek planavo. Mhm. Nebuvo mėsos, nebuvo to. Tai pagrindinis tos kariuomenės privalumas yra kavalerija. Kavalerija, raitieji pulkai, angliškai horse regiments. Mhm. Tai va, tai šitie horse regiments, jie buvo truputėlį kitokio sudėties, negu anksčiau buvę daliniai. Nes anksčiau, reiškia, Anglija buvo sudalinta į tokias, sakykime, apygardas, pagal grafystės ir ten tie žmonės buvo priskiriami, nu, susijami su ta teritorija, iš kur atsiranda ir kas yra įdomu, kad kuo arčiau Londono, kuo arčiau centro, to didesnė ta tokia buvo kariuomenė, tokia lokalinė. Neturėsi vienodo etatinio dydžio, o nu, kokia buvo, tokia buvo. Ir kada tu nori iš tokios kariuomenės padaryti kažkokią rimtą rikiuotę, tai nėra taip labai paprasta, žinai. Mhm. Tai čia jie nustatė jau fiksuoto dydžio tiek pėsninkų pulkus, tiek kavalerijos pulkus ir dar turėjo dragūnų. Tai kadangi kavalerija čia yra svarbiausia, tai jie skirdavo maždaug po 100 žmonių tokie trups vadinasi jie, žinai, trups. Nu tai aš nežinau, kaip juos vadinti. Lietuviškai reikėtų vadinti vėliavą iš tikrųjų. Mhm. Vėliavą. Bet ta vėliava, jinai galėjo būti sudaryta iš, žinai, nu, tokiam dviem bangom jie buvo naudojami, arba du divizionai.
turėtų būti, žinai, taip suskirstami po tas tris, tos trupsus. Tai gal tas, žinai, tas kas tas, nu, nes eskadronas, matai, žodis pavadinimas, mūsų lietuviškas žodis eskadronas, jisai, jeigu žiūrėtume 18 amžiaus pavadinimus, tai viena eskadrona sudarytų 4 vėliavos. Mhm. Ir čia 18 amžiaus tokiam pas mus, tai gal reikėtų vis tik tai skirti vėliavas nuo eskadronų. Žinai, ir aš jau sakyčiau, kad ten tie eskadronai, gal du tie eskadronai ir buvo, va tam visam, žinai, pulkė. Bet kadangi jie vienodo dydžio, tai juos tada gali statyti bendrą rikiuotę, daryti visokius apėjimus, lengviau valdyti. Supranti, gauna kažkokį tokį rimtesnį daiktą, ne taip kaip kokie viduramžiniai pulkai, ten pas maskolius dešinės, kairės rankos, ten ar dar kažkoks, žinai, o čia yra jau suskirsti tai vienodą struktūrą ir gali tada, reiškia, su jais ten daryti visai rimtus dalykus ir apmokyti juos, tinkamai apmokyti. Tai va, dabar dar vienas svarbus elementas, dabar apie pėstininkus. Iškia, pėstininkai, jie iš esmės yra sudaromi maždaug 1200 žmonių pulkas, kuri visos kuopos yra po 100 karių, bet trys kuopos išskirtinės, tai yra pulkininko, leitenanto ir majoro, jos, reiškia, yra didesnės. Tai pulkininko 200 žmonių, man atrodo, ten paskui ten kažkiek mažiau. Tai dėl to, kad tam pulke būtų tokia smogiamoji dalis, kurie jau tiesiogiai su vadu dirba. Tai šita struktūra, jinai paskui išliks reguliariai kariuomeniai daug kur. Aš nesakau, kad čia anglai pirmieji kažką panašaus darė, bet kadangi kaip tik kūrėsi nuolatinė kariuomenė, tai čia mums labai svarbus elementas. Tai tų pėstininkų gal nebuvo daug. O tie dragūnai, tai jie vėliau bus kavalerija dragūnai, bet 17 amžiui tai yra ugnies palaikymo grupė. Ugnies palaikymo grupė, kuri buvo seniau suskirstama į kiekvieną kavalerijos tą pulką, priskirdavo po šimtinę tų dragūnų. Tai dragūnai yra šaulėjant ant žirgų. Jų privalumas, kad jie gali prijoti, nulipti nuo žirgų ir tada palaikyti ugnimis savo ten to žmonės, kur jau ten tos ugnies palaikymo. Rintoji pestininkija. Jo. Ir netgi uniformose pasirodo tas matydavosi. Mhm. Tarp kitko šita kariuomenė kaip tik gauna tą raudoną spalvą. Red coat. Jo, tai raudonšvarkės, josgi paskui taip ir vadindavo, reiškia, tai ta raudona spalva. Dabar iš kur atsirado? Raudona spalva atsirado iš buvusio romėniško purpurinės mantijos atitikmens. Mm.